Taigi, sveikučiai, su jumis išsijaręs. Šiandieną žaidžiame Passport The Starving Artist antrą dalį. Nes iš pirmos dalies gavome tikrai daug peržiūrų ir žiūrėti, kad patiko svarbiausia. Ir aš galvoju padaryti antrą dalį. Taip, aš galvoju antrą dalį padaryti, nes kadangi ne visus youtuberius, aš visų nenupiešiu, bet populiaresnių youtuberių nupiešiu, nes tikrai dar daug nenupiešiau. Ir iš praeito video mačiau, kad kiti ten sako, jo, ar šauniai pieši. Nežinau, ką aš iš esmės pradinėse klasėje gražiai piešiau, tai turiu gal šiek tiek skilų, nežinau. Taip, tai yra antras epizodas, pavadinkime tai. Ir jo, mes, kadangi iš Adrianos labiausiai profitą padarėme, tai mes persikėlėme į namus. Čia, ta prasme, mano pradžia, bet geriau nei gatvėje stovėti. Ta prasme, jo, geriau namuose būti nei gatvėje, ne kaip kokiam bomžui. Atsiprašau. Jo, ir mes turime naują tool, įdomu, čia išėtėjus ar kur. Mes turime naują tool, tai šitas tool, okei, tai čia tipo kaip, tai toks naujas tool, jisai gal kaip sulėtina, iš tikrųjų gal, gražiau gaunasi, gal nupieš, nežinau, kaip gausis. Pirmą youtuberį nupiešime LTO Republic, nes daug kas norėjo, kad aš jį nupiešiu. Tikiuosi, Karolis nesupiks, jeigu mes nupiešime jo tą tipo kaktusą, kaip vadinu, ne? Dangi pasiimi fonus, jo, mentis fonus, kažkas tokio. Čia gal truputį šviesiau. Tie akiniai tokį stiliavį, atrodo. Ne, padarysime Ispanijos vėliavos. Gerai, turiu su vaikučiu mūdėt. O, mes dabar turim paksluoti. Tai pavadinkime. Imkit mano kaktusą, o šitas senelis nenupeik šito kūrinio. Jisai visada mano kūrybą žiūri rimtai. Manau, jam patiks. Tapo 500, oh my god. Jo, kol kas daugiausiai. Jo, aš pastebėjau šitame ždimo, kuo spalvingesnis paveikslėjas, tuo daugiau užsiprašo. Jo, kai jau tu, kaip profitą man padarė. Man atrodo, aš iš tos tipo labai piktos meškos padarysiu tokią kai vaikučiam, tokią ryšinę meškutę. Va, kai Mickey pukotukas, va, tiksliai. Bet bandysime ją biškį pažiaurinti iš tą meškutę, ne? Jo, gal mums reikia dadėti šiek tiek judesnės spalvos. Gal tai bus biškį tikromiškiau. Nu, piktą meškutį. Here we go. Nu, tai pavadinkim piktą mešką. Ne, meskutė, nes mes biškį kaip Mickey Pūkuotuko versiją gausim. Piktą Mickey Pūkuotuko versiją. Mickey's? Ai, jo, Mickey's. Pūkuotuko versija. Štai. O, madame atėjo. Madame kol kas mes... Are the colors chosen at the right? O, jau pradėjo stumti. Nu, gal madame paims meškutį? Interesting night of... O, shit, niekam nepatinka meškio portretas. Bando Mickey nupiešti. Irgi bandysiu pagal tą YouTube avatarą. Inside,
atidėti, po aš jų nemačiau, nu. Už tai vykė. Nu, maždaug, už ten. Bus gerai. Nu, nežinau, jį pradėti, nu. Reikia. Kreipėmės, reikia. Kita youtuberį, visiems žinoma, tai nukryšimė Vėvaikį. I don't understand. Matau, Vikis net nepatinka kitiems žmonėms spalvos, o ne? Gal burnos aš tiesiog nedarysiu, nes žinau, kad man taip tragiškai galvusi. Ir ypač nosis irgi visada tragiškai nosis galvusi. Bet aš vis tiek apišiu. Nepasakysi, ar čia Vėvaikis ar aš. Nes į mane biškį aš. O ne, dantys, ne. Nu. Kažkas gausi, tik aišku, šypsantis. O čia gal taip, bet. Primenu iš tų filmokų, kur tokie vyrokai būna pasikelę šukuosina ir tokie didžiuliai dantys yra tokio, pavadinkime, vėjas nupūstas. Vėjus. Kas? Vėjus. Toks vardas. Vėjus. Pavardė. Nupūstas. Vėjas nupūstas. Nupūstas vėjas. Jo, kitą nupiškime Gedijų. Va, o, jau dėdukas užsiprašė. Gerai. Radau tokią fotkę, kai jis tada buvo padaręs video apie mėlynį banginį ir tada vyko į studiją. Kusinė lovytė, čia tortas, bet mes jo nupysim. Nu, čia jis plikutis, tai mes jam padarysim tokius taškučius. Nors net kai zoninis atrodo. Tarkim, va tokie plaukučiai. Gal užpurškim? Jo, užpurškim. Jo. Shit, kai šiaip pakalbėjausi. Čia grinai, kai dulkės, arba nesiplauni glasim. Čia maždaug, kai visiškai nelieti savo plaukų ir dulkės lieka. Plaukų nesimatos šiuo. Iš esmės, jo, Egidijų gal sunku nupiešti, kad tai gautųsi grinai kai jis, nes kažkaip, nežinau, man nelabai jo. Pavadinsiu zoninis. Gerai, nepyk čia plikaliu. Oooo! This will help me sell houses. Matai, ką Egidijų, va, ką reiškia. Va, Egidijų nupiešti. Daugiausia profto dabar uždirbu šį ego. Šiaip jis iš esmės, aš manau, kad tu bėlė ką pieškai iš to žodimo, tu žodžių paims arba nepaims. Čia gali, man atrodo, bėlė ką pieškai. Jo, nu, nupiešiu savo draugų GMG Gamingą. Jo, kaip va tokį va cartoon face, ne, yra lengva padaryti. Iš karto detalės labai aiškiai matos. Jau, dantukai. Taip kietai gavosi dantys. Oh my god. Dantys tikrai kietai gavosi, tai biškai akiniai palankstyti. Vyderis. Vengi žalėjimo kuris. Wow, kaklaumas atrodo rimtai. Ne, tai gavosi Joris japonišką versiją, jo. Nes kadangi vėl tos akys, to jos gulščios gavosi. Šiam video gana, nes jau atsibalo kažkaip žaisti šitą žaidimą. Bet jeigu patiko šitas video, spaudžiame like, būtinai kas nesate užsubscribe, neužsubscribinkite. Fuck, bravo, fucks.
Kas nesavo subscribe, neužsubscribinkite. Kas nepatektų, tai nežinau, ar aš trečią dalį darysiu, bet tikriausiai darysiu. O, nupirko mane, 320, gerai spakai. Su jumis buvo Šiaris ir iki.